Labas vakaras, mėgėjai. Taip džiugu jūs matyti. Ir dėkui, kad atėjote paklausyti. Aš labai nedaug dainuosiu, bet daugiausiai dainuos mano studentai. Ir šis koncertas kaip ir generalinė repeticija prieš įvyksančius valstybinius egzaminus. Bet kadangi niekas nenori pradėti koncerto, tai nu man reikia pradėti. Ir aš pradėsiu nuo pavasariško kūrinio, skambės Konrado Kavecko Pavasarį. Oh,
Ir skambės trys kūriniai. Juozas
pirmasis Zalatjelša užaukštųjų kalnelių, Ernestas Šosonas, Le Charme žavesys, Edvardas Elgaras iš vokalinių ciklo penki jūros paveikslai. Tai ketvirtas paveikslas, ten, kur karaliauja koralai. Štai kokia esi tokia įdomi programa. Joli, prašau. Quantum surreal, surprise.
Thank you.
pačioj vietoj, tokioj, kur turėjau, o, kažkas tokio atsitiko, atvažiavo ir pradėjo skambėti, bjauriai telefonas. Biblijoje parašyta, kad žmogus turi būti toks labai santūrus, viską priimti, nu, va, taip, taip reikėjo. Nu, tai aš taip priimu. Išjungi greitai telefonus, greitai. Nes aš tai aš. Aš padainuosiu, bet vat juos tai išmušyti iš vėžių. Gerai, būkime įvykti. O dabar kviečiu jau tokią laureatę. Prieš du metus įvaigėjo Jonuškaitės Zaunienės konkursą. Ketvirto kurso studentė. Ji atvyko iš Latvijos. Puikiai išmoko į lietuvių kalbą ir turi nuostabų balsą, mokosi pas profesorę Ireną Milkevičiūtę. Ir kaip visada, visi sako, kad neturi formos. Nu, va, neturi formos, nieks neturi formos, visi tam nemžai neturi balso, pavargę, čia jau taip amžinai. Bet ateis egzaminas ir jeigu nepadainuosi to valstybinio egzamino, tai tada kels į kitus metus, žodžiu, gyvas miręs. Tai Alkė Jarmolovičia dabar atliks Lorenzo Ave Maria. Po to skambės Broniaus Kutavičiaus Lietuva ir Avinuko pėdos iš vokalinių ciklo Avinuko pėdos. Gustavas Maleris Lyks tu umšiau kai ir aišku jį padainuos Latvijų kompozitoriaus dainą, kuri vadinasi dar ne vakars, atrodo šitai. Viskas aišku, kad ar šis vakars, nu bet apie vakarą, žodžiu. Aija! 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 Thank you.
balsas, jį labai puikiai valdo aukštą registrą ir dainuos per egzaminą listo labai tokius sudėtingus kūrinius Rachmaninovo, bet šiandieną dar truputį poligos. O trys, žinokit, iš viso serga. Jeigu tik vienas, žinokit, laimėjo. Kalbėjot? Kas čia vyksta? Serbs, jūs serga žmonės. Nu ką, jūs serga? Ir negali serga, čia darys. Tai kadangi serga, tai aš dar vieną dainą padainuosiu ir daugiau nedainuosiu šiandien. Ir skambės nuleisti, ar tu mintinai mus? Ar su gaidom nors? Skambės Vytauto Mikelsko daina. Tu erškėti mani palyti. Programoje skambės daina, kuri buvo
specialiai parašyta tam konkursui. Ja sukūrė kompozitorius Gerijus Kuprevičius ir jį vadinasi Senusios Vilniaus gatvelės. Tai buvo privalomas kūrinys visiems atlikėjams. Jis buvo atliekamas jidiš kalba, tai buvo privaloma tiesiog taip dainuoti. Ir tai yra garsaus poeto Leibo Stockio eilės. Kadangi kūrinys toks labai įdomus ir labai daug jidiš kalbos žodžių, kur Gerijus tikrai daug padėjo laiko, kol išmoko viską, teisingai išmoko, nes mes turėjom konsultantę, kuri mokė šios kalbos. Trumpai būtų taip, aš ėjau žydiškom gatvelėm fantastiškai vingiuotom, siaurom ir kreivom, ir mane apniko keistas ilgesys. Kad tik čia mano siela rastų savo maldas, suvokus gyvenimo amžinąją prasmę. Čia turbūt papasakojau apie kūrinį, kurį atliks Giedrius Gečys. O pradės jis nuo egzaminų programos. Beje, Kuprevičius taip pat įeina į egzaminų programą, kaip šiuolaikinis kompozitorius. Pradės Giedrius savo pasirodymą Gustavo Malerio daina, kuri taip vadinasi, kas sugalvojo šią kvailą dainelę. Koks pavadinimas. Po to Giedrius Kuprevičius Vilniaus gatvelės. Ir tada jau tenoras yra tenoras, sugrįžkis orientą. Visi mes džiaugsimės. Itališkom dainom. Giedriau, ateik jau dabar. Pristačiau, kad aš atvalau. Thank you.
tenoras. Vat tenoras yra tenoras. Ir jeigu dar dainuoji itališką dainą, dar gražiai dainuoji, gražiai. Turi balsą ir visą banką paima. Nu, taip jau yra. Reiškia, va taip jau yra. Ką daryti? Ir aš pati su malonumu klausiau šimtą komitetą dainą kartą. Bet dabar, kadangi taip gražiai padainavai, tai pakviesiu Aniją Dermolovičią ir jie dabar padainuos iš operos. Kovos operos kaimynai, Rūtenio ir Eglės, taip? Eglės dueta. Ateik, Aniją. Thank you.
koncertas jau baigėsi. Nu, bet... Ir dar kartą dėkojam, kad atėjot, kad mus palaikė taip gražiai savo šypsenomis, lojimais. Taip mėla matyti artimų žmonės, pažįstamų žmonės. Ir savo pusės ir Iloną matau, kur išsiruošė į koncertą, nes tiek atėjo, reiškia. Draugai sėdė ir Daiva, čia tiek pažįstamų matau, čia laišan jau gubom, pažiūrėjau, nu, jėtau. Gyvenimas gražus. Linkime visiems, nu nesirkit, nieko daug, tik tai, kad būtų sveikata gerai. Ir įsijungite tada tą telefonus, nes labai labai sukursiu. Jūs man sugadinote, žinokit, kūrį. Aš tiek norėjau dėti širties. Taip, man atat, kaip gyvenimą būna. Kai labai nori, tai jau pelnės koja pakiša. O, ane, vat kaip reikia, vat kažkai nežinau, ką čia jau daryti, bet taip būna. Gerai, nesvarbu. Nu ką, dainuojam.